Snaigė vardu Tylukė. Kartą gyveno mažytė snaigė vardu Tylukė. Ji gyveno aukštai baltame debesų sode, vietoje, kur dangaus pakraštyje ilsisi visos būsimos žiemos. Ten visais laikais šeimininkavo debesų močiutė. Debesų močiutė buvo tokia sena ir išmintinga, kad niekas jau nebeatsiminė, kada ji atsirado. Sakoma, kad ji gimė tada, kai pirmą kartą į žemę nukrito snaigė. Ji buvo iš balto dūmo, šilto debesų kvapo ir tylaus dangaus atsidusimo. Ji mokėjo sukurti snaiges, rūką, plunksninius debesis ir švelniai supdavo visas žiemos svajones. O vėjas jos ištikimasis pagalbininkas, jis gimė iš močiutės skaros krašto. Kai ši vieną rytą stipriau ją papurtė, mažas skarelis siūlelis nuskrido, virto gūsio vingiu ir pradėjo keliauti po pasaulį. Močiutė jį priglaudė kaip vaiką. Tu būsi tas, kuris lydės snaiges jų kelionėse. Dėl to vėjas visada jautė pareigą saugoti snaiges, ypač pačias mažiausias ir jauniausias. Vieną vakarą debesų močiutė pažadino snaigę Tylukę. Atėjo metas keliauti, mažutė. Kiekviena snaigė turi rasti vietą, kurioje jos švelnumas bus reikalingas. Tylukė drebėjo iš jaudulio, ne iš šalčio, tačiau vėjas švelniai supo ją savo delnais. Nebijok, aš būsiu šalia. Ir jie leidosi žemyn. Tylukė sukosi ore, o apačioje degė miestelio žiburiai, eglutės mirgėjo, namai kvepėjo cinamonu ir mandarinais. Tai buvo žiemiškas jaukumas, kurio ji niekada nebuvo mačiusi. Staiga ji išgirdo tylų, kiek drebančiu balsu ištarta: na ir vėl. Ant suolelio sėdėjo berniukas. Jo rogutės gulėjo šalia, o rankoje jis laikė nutrūkusią virvutę. Berniukas pyktelėjo ir numetė ją ant sniego. Kaip aš dabar leisiuosi nuo kalno? Apkartusiu balsu tarė jis. Tylutė pajuto traukimą. Gal mano vieta čia? Ji nutūpė berniukui ant piršto. Vaikas sustingo. Į ją įsižiūrėjo. Švelni snaigė švietė ramiai, tarsi kviesdama neskubėti liūdėti. Tada jis pažvelgė į virvutę dar kartą. Neįpykęs, o tyliai. Ir suprato. Rogutės nesugedo, tai reikia pagalbos. Jis prisiminė, kaip tėtis vakar meistravo garaže, taisė dviračio ratą. Berniukas tada stebėjo ir galvojo: tėtis viską moka pataisyti. Staiga jis suminkštėjo ir tarė: aš galiu paprašyti tėčio, jis tikrai žinos, kaip pritvirtinti naują virvę. Šypsena grįžo į jo veidą ir jis, atsakydamas į tą šypseną, dar labiau nusišypsojo, o Tylukė sužibo dar ryškiau. Paskutinį kartą paglostė berniuko pirštą ir švelniai ištirpo, palikdama širdyje šiltą šviesos trupinėlį. Debesų močiutė stebėdama iš viršaus linktelėjo. Štai taip snaigė randa savo vietą, ne ant žemės, o žmogaus širdyje. Ir nuo tada miestelyje žmonės sako: jei snaigė nutūpia ant tavo delno ir priverčia nusišypsoti, ji iš Tylukės giminės. Skaitė autorė Inga Gučienė.